Įsigijome senos statybos namą prieš 1,5 metų. Ir namas mums pateikė išdaigų. Ši čia turim kaminą ir turim ventiliacijos šachtą, kuri eina taip pat žemyn. Per pirmą, per antrą ir per rūsio aukštą. Ne per seniausiai įsiurbliuodamas užkliudžiau šitą plintus ar nutariau jį atkelti. Atkeliau plintus ir ką pamatom. Skylę blokę. Pasikeitė pernai metais langus medinius į plastikinius ir vis tiek pirmam aukštai jaučiasi traukimo per grindis. Galim pažiūrėti, ar čia tikrai yra trauka. Ir limpa lapos. Kaip ir radom šaltinį, dėl ko traukia, tai dabar ką reikia padaryti, tai užtaisyti skylę. Per vieną skylę trauks mažiau.